Nu ką, pralaimėjom svarbias varžybas, galima sakyti taip. Vertinčiau taip, kad trūko to nusiteikimo. Atėjo kažkokie atsipalaidavę, jau matėsi iš pat ryto treniruotėj, kad ne tai, kad jie nesistengė, nedirbo, bet yra toks kaip požiūris, kai prieš tai laimė varžybas prieš tą komandą ir ateina, vis tiek gal kažkaip, o tas toksai ir gavosi blogas dalykas. Pradžioj kažkiek išvedė iš ritmo mumis tie tritaškai didelio žmogaus, Beržinco, paskui aptvarkėm šitą reikalą, bet atsirado skylės po krepšiu, tas lėmė tą tokį mūsų prastą žaidimą gynyboje. Antroje pusėje ir ketvirtajame kėlinyje pavyko ir įgyti pranašumą, vėliau toks vėl išvaistytas, didelis bangotumas, dėl ko? Didelis bangotumas, kad kažkiek noris ir iš atsarginių, kažkiek daugiau, vienas varžybas sužaidė, jaunimas, ten kitas varžybas reikia duoti pailsėti, vyresniem išeina ir prašai kažką tokio padaryti svarbaus, jie nusprendžia daryti biškį kitaip. Ir tas gaunas, išsimuša visą tą discipliną ir to pasiekoja, jie tas bangavimas ir įvyksta. Galbūt, aišku, nėra taip paprasta, kaip per tokį trumpą laiką net kelerios rungtynės tą pačią komandą, iš esmės, kažkokių papildomų pasirašymų sunku atrasti? Ne, dėl to nepasakyčiau, visiems vienodas sąlygos, tiek jie, tiek mes ten turėjom kažką pasiruošti, niekam mes čia per daug neprisiruošėm. Aš dar kartą pasikartosiu, kad yra, negali būti, aš visada minėjau, tai yra daug žaisim su ta komanda, tai kaip pliofai yra, tai turi ateiti ir nusiteikti, jeigu išvykiu laimė, automatiškai duoda per galvą, kad, gal kažkas įvyks namuose geriau čia kažkaip kažkur, negali šitai būti, tiesiog turi įdėti tą patį darbą ir tos pačios disciplinos laikytis. Tuo mes šiandien nepadarėm. Nepavyko man Hebros nuteikti šiam reikalui. Kaip jums patinka 28 rezultatyvus perdavimai? Toks solidus skaičius? Solidus yra tada, kai laimė. Dabar tai čia tik 28 perdavimai, tik tiek. Džiugas pergalė. Sunkus laikotarpis toks, sunku įsibėgėti, nėra tvarkaraštis keičiasi, tai žaidžiam, tai nežaidžiam. Ligos, baime, tai džiugios, kad vyram ir žaidėm dabar nesenai žybas ir nelengva pakelt tą nuotaiką, nes ten Karaliaus Mindaugo taurė, ten yra play-offai, šiek tiek per daug pralaimėjom, tai buvo nelengva, tai aš džiugiuosi, kad vyrai sureagavo, sakysim, dvasia pakilo, negalvoja apie kažkokius tai minusius ir gražiai sukovoja. Klausimai? Tai treneri, iš tikro, lyginant su praėjusiamis rungtynėmis prieš porą dienų, šiandieną tikrai tokie šviežesni atrodėte, tai turbūt tas papildomas poilsio dienos prisidėjo prie rezultatų. Aš nebenoriu nieko grįžti į vienas varžybas, kur čia mes norėjom, kad jas nukeltų, nes mes buvom žaidę sekmadienį, mes už 2 dienų vėl žaidžiam, tai buvo pasakyta, kad negalima, tai ir mes ne už 2, už 1 dienos žaidėm antradienį ir ketvirtadienį, rašėm į penktadienį. Tai jie negalėjo būti šviežiai ir tada sakiau, kad reikia suprasti, to labiau, kad nėra taip įsibėgėję, nors sezono vidurys, bet nebuvo tokio ritmingo varžybų grafiko, tai ir gavos taip, kaip gavosi. Dabar smagiau. Pirmoje mačo pusėje Verzinis puikiai atrodė, tie tritaškiai nuo pradžios turbūt irgi tokį gerą impulsą davė, o po pertraukos Vamblytas perėmė stafetę. Mano mėgiamas toksai dalykas, kad kažką nustebinti. Jisai, ką aš pasakiau po varžybų, kai Šiauliuose žaidėm, tai kad sakiau, nepataikė vieną metą, antrą nepataikė per tą pačią taką. Aš sakau, blogai, kad nepataikė, bet man patiko, kad tau drąsos užtenka. Kad tu gavai, vėl laisvas metė, tai aš sakiau, kad reikia dabar tave išnaudoti ir tikiu, kad pataikysi. Tai šiandien, aišku, visai kitai pataikė ir davė tikrai gerą tokį teigiamą impulsą komandą, jeigu centras drąsiai atakuoja, dar ir pataiko, ne tik, kad drąsiai atakuoja, tai visi kitaip ir sukovojo, galbūt. Turbūt tas toks didžiausias netikėtumas, kad Joną Paukštą taip netikėtai įmetė į rungtynes, net 5 metimus, kaip matome, spėjo išmesti, 2 pataikė. Viską sakau tiem jauniem tokiem žaidėjim, man turit parodyti treniruotėse,
kad kažką tai galit. Aš suprantu, visko nepadarysit, kaip patyrė žaidėjai, bet kažką galit. Jisai vakar žaidė varžybas, jisgi turi dvigubą licenciją, žaidė regionų lygoje ir ten tikrai irgi gerai sukovojo ir kamuolių ir taškų. Tai aš taip jutau, kad jo gera nuotaika ir galvoju, kažkiek tai jisai čia gal ir nežais, bet išleisti turiu pilną moralinę teisę, nes vaikas tokioje neblogai formoje, tiek kondicijoje, fizinėje, tiek psichologinėje. Dar prisimenant žaidimą, ketvirtas kelnys toks labai banguotas, tas tvartas tiesiog tragiškas, Neptūno atkarpa į vieną pusę, vėliau jūs to pačiu atsakėte, kas lėmė tą tokį banguotumą ketvirtajame ketvirtyje? Labai paprastas atsakymas yra, gal toks nekonkrečiai į klausimą, bet žaidė taip, kaip leidžia varžovai. Tai paspaudė, tai kažkur nedavė priimti ir tu priimi sprendimą, nes laikis būna teisingas. Tiek iš mūsų, tiek iš jų. Labai teisingai pasakėt, kad toks bangas. Na, prie jūro žaidžiam. Laukia, galbūt aišku, pirmiausia LKL pirmenybės rungtynės, bet po to vėl su Klaipėdos Neptūno. Dar kažkokių įmanoma kozirių na, atrasti, kai jis vieną komandą per tokį trumpą laiką tenka sužaisti net tris kartus. Labai gerbiu patį. Bet pasakysiu į šitą klausimą negražiai. Tai yra komercinė paslaptis. Nepasakysiu. Kaip mes dar galim surasti jėgų? Pamatysim kitą sekmadienį.